Tomis dienomis Marija susiruošusi skubiai iškeliavo į Judėjos kalnyno miestą. Ji nuėjo į Zacharijo namus ir pasveikino Elzbietą. Vos tik Elzbieta išgirdo Marijos sveikinimą, jos įsčiose šoktelėjo kūdikis, o pati Elzbieta pasidarė kupina šventosios dvasios. Ji balsiai sušuko: Tu labiausiai palaiminta iš visų moterų ir palaimintas tavo įsčių vaisius. Iš kur man ta garbė, kad mano viešpaties motina aplanko mane? Štai vos tik tavo palaiminimo garsas pasiekė mano ausis, šoktelėjo iš džiaugsmo kūdikis mano įsčiose. Laimingai tikėjusi, jog išsipildys, kas viešpaties jai pasakyta. Mylėjai broliai ir sesės, šį ketvirtąjį advento sekmadienį gyvename jau beveik šventųjų kalėdų išvakarėse. Ką tik popiežius Pranciškus pradėjo jubiliejinius gailestingumo metus ir jo parašytoje bulėje, būtent gailestingumo metams, kuri vadinasi gailestingumo veidas, popiežius Pranciškus primena, jog Jėzus Kristus yra Dievo gailestingumo veidas. Jis mums kalba, jog gailestingumas yra krikščioniškojo tikėjimo santrauka, kad Dievo gailestingumas tapo gyvu Jėzuje Kristuje. Šio sekmadienio evangelijoje ką tik girdėjome apie tai, jog Marija iškeliauja aplankyti savo giminaitės Elzbietos. Iš Nazareto keliauja šalia Jeruzalės į miestelį, kuris, manoma, yra Ain Karimas. Ir ta virš 100 kilometrų kelionė iš tiesų yra ir pirmoji misijų kelionė, kurią Marijos įsčiose atlieka Jėzus. Taip tarsi parodydamas, kokia bus jo įsteigtos bažnyčios misija, misijinė misija. Jėzus, tas Dievo gailestingumas, keliauja tam, kad apreikštų gailestingumą pasauliui. Marija pasveikina Elzbietą ir tame sveikinime Elzbieta sušunka: Tu labiausiai palaiminta iš visų moterų ir palaimintas tavo įsčių vaisius. Elzbietos džiaugsmo žodžiais yra išaukštinama Marija. Tu esi laiminga, įtikėjusi, jog išsipildys, kas viešpaties tau pasakyta. Marija patikė Dievo žodžiu. Ir tikėjimas Dievo žodžiu yra mūsų išganimo istorijos kaip pamatas. Jau Abraomas patikė Senajame testamente Dievo žodžiu, išeina į tolimą kelionę ir yra Dievo palaimintas. Lygiai taip pat ir Marija, jinai patikė Dievo žodžiu ir jos gyvenime vyksta dideli dalykai. Jie atsiliepia į Dievo valią ir per tai jinai turi galimybę atnešti pasauliui išganytoje. Ir tikėjimo aktas yra svarbus kiekvieno mūsų gyvenime, tuomet, kai mes skaitome Dievo žodį, kada mes jį priimame į savo gyvenimus, kada jo patikime ir jį vykdome, tuomet Dievas turi galimybę, atranda erdvę mūsų gyvenimuose ir gali veikti. Ir artėja kalėdos. Dievas ieškos vietos, kur apsigyventi šioje žemėje. Taip kaip Marija su Juozapu ieškojo vietos, kur galėtų pagimdyti savo pirmgimį sūnų. Taip ir Dievas ir šių kalėdų metu ieškos vietos, kur galės apreikšti savo gailestingumą, savo meilę pasaulyje. Galbūt ir mūsų širdis gali tapti ta vieta, Dievo gailestingumo vieta, kur Dievo gailestingumas gali ateiti, apsigyventi, užgimti ir duoti vaisių šiame pasaulyje. Taigi, noriu šį paskutinį sekmadienį prieš kalėdas visiems mums palinkėti, taip kaip kviečia popiežius Pranciškus ir sako, kad per gailestingumo Dievo veikimas pasaulyje tampa gelbstinčiu ir kad Jėzaus misija, kurią jis gavo iš tėvo, buvo preikšti Dievo meilės slėpinį jos pilnatvėje. Taip noriu palinkėti, kad per šias kalėdas kiekvieno mūsų gyvenime, kiekvieno mūsų širdis taptų tomis ėdžiamis tą prakartėlę, kur Dievas galėtų išgimti, Dievo gailestingumas galėtų ateiti. O Dievo gailestingumas nėra teorija. Ir būtent popiežius Pranciškus, paskelbdamas gailestingumo metus, netroško, jog tie metai taptų vien tik teorija, vien tik gražia teologija, bet iš tiesų taptų kūnu mūsų krikščionių gyvenimuose. O kur apreikšti ir parodyti gailestingumą, iš tiesų tų galimybių yra apščiai. Tai yra ir šeimos, ir vaikai, ir seneliai,
ir benamiai, ir pabėgėliai, ir apleisti žmonės. Taigi šiais gailestingumo metais ir ruošdamiesi švęsti šventas kalėdas, melskimės ir prašykime Dievo malonės, kad Dievas mums parodytų, kaip mes galime gailestingumą įkūnyti, kaip mes galime jį prasminti, kaip mes galime atsiliepti šventojo tėvo kvietimą, išgyventi gailestingumo metus pilnai, atskleidžiant ir parodant pasauliui Jėzų Kristų, kuris yra Dievo gailestingumo veidas.